Dabar jau visus kviečiame į gamtamokslinio ugdymo programos projekto viešąją konsultaciją. Tai pirmiausia, kviečiu Jelizavetą Tumlovskąją iš Nacionalinės švietimo agentūros. Ji pristatys visą savo programų atnaujinimo komandą ir tikriausiai pradės pristatymą. Prašom. Ačiū, Virginija. Ačiū už suteiktą žodį ir sveikinu su visais mūsų renginio dalyviais. Mūsų renginio formatas yra viešoji konsultacija ir mes šiandien pristatysime ir norėtumėm išgirsti jūsų nuomonių apie atnaujintos gamtamokslinio ugdymo programos projektą. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad tai jau tikrai ne pirmas svarstymas šio projekto. Mes jų turėjome ne vieną ir ne du. Ir tai, ką mes dabar pristatinėjame, tai yra paskutinis variantas, kuris yra parengtas atsižvelgiant į visus anksčiau išsakytus pasiūlymus, už kuriuos tikrai mes esame labai dėkingi, nes mes gavome pasiūlymų ir iš asociacijų, ir iš metodinių būrelių, ir iš pavienių asmenų, tai mes tikrai juos visus išnagrinėjome ir pristatinėjame dabar jau tą naujausią projektą, kuris pristatomas jūsų dėmesiui ir tebėra dar projektas. Noriu priminti, kad ir šiandien mes labai laukiam jūsų klausimų, dabar laukiam jūsų klausimų, prašome juos rašyti pokalbių lauke ir mes tikrai pasistengsime į juos visus atsakyti. Nu, programą pristatinėja mūsų komanda. Po manęs prates gerbiama daktarė Daiva Stevalneva, kuri pristatys bendrą atnaujintų programų dalį ir taip pat naujoves ir pokyčius pradinio gamtamokslinio ugdymo programoje. Pratęs daktarė Asta Navickaitė, kuri pristatys pokyčius ir naujoves biologijos dalyko mokymosi turinyje. Iš jos žodį perims Miglė Paraknavičinė, kuri pratęs ir pristatys pokyčius chemijos dalyko srityje. Ir po jos kalbės Rigonda Skoruskienė, kuri pristatys pokyčius fizikos dalyke. Na ir pačioj pabaigoje aš trumpai pristatysiu skaitmeninį atnaujintos programos prototipą OneNote formate ir tuo mes pabaigsime mūsų renginį. Dabar ilgai netrukdydama laiko, perduodu žodį gerbiamai Daivai. Daiva, žodis jums. Ačiū, Elizaveta. Labą dieną visiems, noriu bendrais bruožais pristatyti gamtamokslinio ugdymo programą, jos svarbiausias idėjos akcentus. Gamtamokslinio bendrųjų programa atnaujinta remiantis bendrųjų programų atnaujinimo gairėmis, kaip ir kitus bendrosios programus. Ir pagrindiniai akcentai ir atnaujinant bendrasias programas buvo suteikti mokiniams tvirtas ir tvarias žinių pagrindus. Tai yra žinios, kurios yra išlieka ir tolimesnė gyvenimui bus reikalingos. Ugdyti kompetencijas remiantis šiomis žiniomis šių mūsų mokomųjų dalykų, fizikos, chemijos, biologijos, gamto mokslų turiniu. Įtraukti šiuo metu aktualų turinį, peržiūrėti turinį, numatyti įvairias ugdymo galimybės įvairiuose kontekstuose. Ir labai daug buvo dėmesio skirta taip pat įtvirtinti sąsajas tarp atskirų pakopų, tai yra tarp pradinio ir pagrindinio ugdymo, tarp atskirų dalykų pačių ugdymo srityje ir tarp ugdymo sričių, taip tai su matematika, technologijom ir kitom ugdymo sritimis, užtikrinti tikslų turinio gyvenimo ir vertinimo dermę. Atitinkamai, įsižvelginti tai, gamtamokslinio ugdymo tikslas yra tokius galima išskirti kaip tris svarbiausius akcentus. Tai visų pirma, sudaryti galimybę mokiniams ugdytis kompetencijas ir aukštesniusius pasiekimus per gamtos mokslų žinias, tvarias ir tvirtas. Ir suteikti mokiniams galimybę pažinti save ir pasaulį, ugdytis vertybinės nuostatas, pasitikėjimas savo galiomis. Ir trečias toks aspektas tai yra pasirengti tolimesniam gyvenimui. Mokiniams kaip socialiai atsakingiams piliečiams, kurie galintys ir veikti, ir suvokti savo atsakomybę už tolesnį savo mokymąsi ir veiklą. Akcentai, detalesni, konkretesni akcentai, tai visų pirma, skirtingai negu ankstesnės buvusios bendrosios programos, dabar mokymosi turinys išrašytas, pateiktas kas vienerius mokslo metus. Ir mokymosi turinys susideda iš 70% privalomų ir 30% pasirinkamų mokytojų nuožiūrą. Pačiuose programuose aprašyta 70% privalomo turinio.
Dar yra, kas yra irgi toks akcentas, tai kad gamtamokslinio ugdymo programa parengta integrali nuo 1 iki 10 klasės, yra vientisa. Ir joje pasaulio pažinimo dalyke pradinį ugdymą gamtos mokslams apibrėžta viena savaitinė pamoka. 7-8 klasės centre numatyta galimybė programai gyvendyti dviems keliais, tai atskirais dalykais, kaip buvo iki šiol. Ir integruotai, kai valandų skaičius išlieka toks pas, kaip ir mokantis atskirais dalykais, kurį kelią rinktis renkasi mokykla savo nuožiūrą. Mokymosi pasiekimai ir jų lygių požymį prašyti, kaip ir ankstesnėse programose, kas 2 metus. Jau 8 metų programose buvo išskirtos ugdomos kompetencijos, 6-osios. Ir noriu pasakyti, kad ir toliau yra ta tiesa, tik tai daug didesnis akcentas ugdymosi kompetencijoms skirtas. Ir būsios tos kompetencijos, jos niekur nedingo, nei kas jos yra persislinko, pergrupuotos, papildytos, išplėtotos. Ir dabar jos irgi yra 6-os, tai yra pažinimo kompetencija, socialinė, emocinė ir sveikos gyvensenos, kūrybiškumo kompetencija, pilietiškumo, kultūrinė ir komunikavimo. Bendroje programoje gamtamokslių ugdymo kiekviena kompetencija yra labai trumpai aprašyta, akcentuojant pagrindinius požymius, kaip jis atsiskleistų konkrečiai, pavyzdžiui, mūsų gamtos mokslų dalykuose, kokie jų aspektai. Taip pat yra naujovė ir tam tikras didelė naujovė, tai yra kitoks pasiekimų gebėjimų grupavimas, tai yra išskirtos 6 pasiekimų sritys. Pirmoji, tai yra gamtos mokslo prigimties raidos pažinimas, tai yra supratimas, kas tai yra gamtos mokslai, kas jie tokie, kam jie skirti, jų paskirtis. Kitas, tai yra gamtamokslinis komunikavimas, tai savo gamtamokslinio supratimo perteikimas. Mums gamtininkams labai prasis gamtamokslinis tyrinėjimas. Ketvirta, gamtos objektų reiškinių pažinimas, tai yra bazinės žinios, supratimas, modeliai, teorijos, koncepcijos. Ir penkta yra problemų sprendimas, refleksija apimantis ir kūrybiškumą, ir kritinį vertinimą, ir panašias kitas veiklas mąstymo. Šeštas rytis, tai yra žmogaus ir gamtos dermės pažinimas, tai žmogaus santykis su gamta, jam poveikis gamtai, gamtos įtaka žmogui. Kiekviena pasiekimų sritis detaliai aprašyta išskirti atskiri pasiekimai. Ir štai, sakysim, patiktas pavyzdys gamtamokslinio tyrinėjimo yra, galima atpažinti visus mums įprastus gamtininkams tyrinėjimo etapus nuo probleminio klausimo iškilimo, išvadų formulavimo, veiklos apmąstymo. Kiekvienas šitas gebėjimas pateiktas pasiekimų raidoje, jo augimas nuo 1-2 klasės iki 9-10 klasės yra kaip perinat iš pradinių į pagrindinį, kiekvienam pradiniam ir pagrindiniam, kaip tai yra plėtojamas, kaip jis ugdomas, kaip jisai persivina, toksai tam tikras yra pateiktas nuoseklus auginimas gamtamokslų žinių, supratimų, gebėjimų ir kompetencijų. Lygiai taip pat, kad būtų patogiau mokytams vertinti, kiekvienas pasiekimų lygis dar aprašytas požymiais. Jie yra skirtas tie požymiai, yra skirti labiau susijęti su vertinimu. Yra išskirti 4 lygiai ir tai lygių požymiai aprašyti auginama remiantis 3 skalėmis, tai yra didėjančių mokinių savarankiškumų, didėjančių užduočių sudėtingumo ir didėjančių kontekstų sudėtingumo. Štai yra pavyzdys 1-2 klasės, jos yra analogiškai ir visom kitom klasėm, kaip yra aprašyta pasiekimų lygių požymiai, yra 4 lygiai slenksinis, patenkinamas, pagrindinis ir aukštesnysis. Ir aukštesnysis, sakysim, būtų susijęta su pažymėti, būtų tik 9-10, pagrindinis 7-8, patenkinimas 5-6, slenksinis 4. Labai trumpai pristačiau jums bendrą informaciją apie gamtamokslinę programą, daugiau informacijos pasiskaityti įvairius, kaip yra išrašyti lygiai, kaip yra požymiai, kaip pasiekimų gebėjimai. Tai galima atnaujintoje svetainėje mokykla 2030 patikti pati naujausi gamtamokslinės programos projektai. Dabar norėčiau trumpai pristatyti pradinį ugdymą, pasaulio pažinimo dalį susijęsią su gamtos mokslais. Daugiau tai yra pristatyti būtent mokymosi turinį. Mokymosi turinys buvo struktūruotas, gana stipriai, siekiant parodyti nuoseklumą ir vientisumą, ugdint gamtos mokslų pradinį ugdymį. Išskirtos tokios 4 didžiosios temos, ir jeigu jūs matome, jų tas yra iš nuo 1 klasės iki 4 matomas tuose temose augimas, tai yra tasa tokia nulatinė, tai galima sugrupuoti kaip ir 4 dalis, tai yra sveikas ir saugus žmogus. Skirta kita yra organizmai įvairiausiais aspektais.
Trečia yra apie medžiagas. Ketvirta tema yra susijusi su energija, judėjimu, šiluma. Kiekviena didžioji tema išskirtos potėmis. Kas toje kiekvienoje klasėje yra toje temoje svarbiausia. Ir jeigu kai kur matot potėmis, kaip ir tęsiasi, persipina, pavyzdžiui, saugus elgesys, tai jau kitur yra, sakysim, pirmoji klasė sveikas gyvenimas, detalesnis gilesnis supratimas, viena iš sveiko gyvenimo mitybos piramidės, trečioji klasė daugiau plačio apibendrinimą yra fizinė, socialinė, emocinė sveikata. Ir atitinkamai detaliau mokiniui, kad mokytojui būtų patogu planuoti, suprasti, ko reikia mokyti, per kokias žinias ugdyti mokinių kompetencijas, yra išrašytos veiklos, tokios ir turėtų būti, ko mokomasi, kiekvienai temai, kiekvienai potėmiai, štai yra pateiktas sveikas ir saugus žmogaus pavyzdys temos. Ir jeigu, sakysim, pirmoje klasėje, tai daugiau prašoma artimiausiai aplinkoje klasėje žaidimo aikštelė kieme, sakysim, saugus elgesys, kur reikia kreiptis pagalbos, tai antroje klasėje jau saugus elgesys, darant įvairias, atliekant įvairias veiklas, naudojant įvairiausias prietaisus, medžiagas ir nepalankiom gamtom sąlygom. Ir štai, sakysim, trečias yra tam tikras saugus elgesys, susijęs su užkrečiamosiomis lygumis, kas šiuo metu labai mums aktualus, tai kad lygų perdavimas siejamas su nesakingu elgesiu, su hygienos reikalavimo nesilaikymu. Ačiū Jums, labai, labai trumpai pristačiau idėjas pagrindinės bendros programos ir pasaulio pažinimo dalį ir perleidžiu žodį kolegiją Astą Navickaitį. Labą dieną. Norėčiau pradėti pristatymą apie biologijos dalyko mokymosi turinio pokyčius ir naujoves. Ir šiek tiek pasikartodama, bet akcentuodama tą faktą, kad jeigu 2008 metų programų pagrindinis akcentas buvo dalykinės ir bendrosios kompetencijos, tai šio projekto varomoji jėga ir varomoji ašis, galima sakyti, yra kompetencijų ugdymas dalykų. Tuo remiantis keturios mokymosi turinio temos, kurios pasikartojo 5, 6, 7, 8 ir 9, 10 klasėse, koncentruose yra pakeičiamos į turinio ir pasiekimų sritis. Todėl 5 ir 10 klasėse mokymosi turinys kinta kiekvienais metais. Pranešime labiau norėčiau akcentuoti tas pokyčius ir naujoves, kuriuos atlikome po rugpjūčio 26 dienos projekto pristatymo. Bet prieš tai visos biologijos komandos vardu norėčiau iš tikrųjų visiems labai padėkoti už išsakytas įžvalgas, už individualiai parašytas rekomendacijas. Na ir Lietuvos biologijos mokytojų asociacijai padėkoti už pateiktus siūlymus tam, kad projektas virstų geresniu ir geresniu. Analizuojant naujausią projekto versiją ir lyginant ją su seneste, tikrai pastebėsite, kad pakito temų pavadinimai, nes kai kurias mokymosi turinio temas mes apjungėme, pervadinome ir sukonkretinome. Taigi, 5 klasėje iš 7 mokymosi turinio temų lieka 6 ir, pavyzdžiui, žmogaus organai ir organų sistemos kontekste integruojame atramos ir judėjimo sistemos teorinę dalį, dėl to, kad 6 klasėje yra kalbama apie fizinio aktyvumo įtaką žmogaus sveikatai. 6 klasėje, kai buvo, taip ir lieka tos pačios 3 mokymosi turinio temos, didelių pokyčių nėra, atlikome tik tam tikrus nedidelius kosmetinius pataisimus. Iš 8 klasės, kurioje buvo 7 mokymosi turinio temos, perkeliame vieną klasę žemiau į 7 klasę, todėl čia turinio temų padaugėja. Konkrečiai tai yra klasifikacijos teorinė dalis. Na, o analizuojant gyvūnus, šiek tiek siūlome praplėsti teorinę dalį bestuburių gyvūnų įvairovės kontekstu. 9 klasėje didelių pokyčių nėra. Iš 12 turinio temų lieka 11, nes tarpusavyje 2 apjungėme. Bet truputėlį detaliau norėčiau pakalbėti apie tą punktą, kuris buvo įtarptas į 9 klasės biologijos programą apie dirbtinį intelektą. Tai primindama norėčiau pasakyti, kad šis punktas atsirado dėl to, kad ieškodami dermės tarp skirtingų dalykų,
konkrečiai dirbant su informacinių technologijų komanda, galvojame, kad vis dėlto būtų realu šiandieninėje naujosnėje programoje kalbėti apie dirbtinį intelektą kaip gyvų organizmų ir nervų sistemos supaprastintą modelį. Tačiau, prašant rekomendacijos Vilniaus universiteto neuromokslų daktarės Urtės Neniškytės, gavome atsakymą, kad vis dėlto tai yra labiau ne gamtamokslinės programos dalis, o informacinių technologijų. Na ir 10 klasėje mokymosi turinį, nors ir tyliai slapčia, tikėjomės atnaujinti daugiausiai ir dėmesio skirti būtent labiau genetikai ir biotechnologijoms. Vis dėlto, kaip matote, mokymosi turinys sumažėja beveik perpus. Na, atsižvelgiant į tą faktą, kad 10 klasėje dirbama turint vos vieną savaitinę pamoką. Todėl teko turinį supaprastinti, apkarpyti ir, kaip mes dažnai sakome, palikti klasikinį variantą. Tačiau viliamės, kad būsimi dešimtokai visai drąsiai gebės rinktis biomedicinos mokslų sritis kaip savo ateities ir karjeros kelią, puikiai įsisavindami ir suprasdami visų nuo 5 iki 10 klasės biologijos programos teorinius konspektus. Toliau viešą konsultaciją kviečiu pratesti kolegiai, chemijos mokytojai ekspertai Miglei Paraknevičiniai. Ačiū labai, Asta. Taigi, tiesiu mūsų pranešimą apie pokyčius ir naujoves chemijos mokymosi turinyje. Norėčiau pasitikslinti, ar matomos mano skaidrės? Ne. Dar kartą pabandysim. Taip, ar dabar matomos? Taip. Matom. Matomos, taip? Taip, viskas gerai. Taigi, po šių metų rugpjūčio mėnesį įvykusių viešųjų konsultacijų dėl chemijos turinio atnaujinimo mes taip pat koregavome mokymo turinio projektą ir atsižvelgėme į siūlymus ir rekomendacijas. Mes taip pat nuoširdžiai dėkojame visiems, kurie pateikė savo pasiūlymus ir pastabas. Šio pristatymo metu pristatysiu jums ir siūlomą turinio skyrių ir temų išdėstymą 5-10 klasėse. Taigi 5 klasėje mokomasi suprasti, kad visi kūnai yra sudaryti iš medžiagų, aiškinamasi, kodėl tiek daug yra skirtingų medžiagų, kas tai yra cheminis elementas ir kaip medžiagos yra ženklinamos. Tyrinėjamos jutimo organais nustatomos medžiagų fizikinės savybės ir atliekant bandymus yra tyrinėjamos degumas, tirpumas vandenyje, kietumas, plastiškumas. 6 klasėje mokiniai yra supažindinami su organinėmis ir neorganinėmis medžiagomis, taršos šiomis atliekomis priežastis, nagrinėjami taršos mažinimo būdai, tokie kaip atliekų rūšiavimas, perdirbimas, kompostavimas ir susipažįstama su pakuočių ženklinimu. Mišinių ir tirpalų skyriuje yra nagrinėjama, ką vadinama grinaja medžiaga, kad dauguma naudojamų medžiagų yra mišiniai, aiškinamas heterogeniškumo sąvoka ir mišinių perskirimas remiantis savybių skirtumų. 7 klasėje chemijos mokomojo dalyko temų nėra numatyta. 8 klasėje jūs matote turinio skyrių išdėstymo rekomenduojama seka. Raudona spalva yra pažymėti skyriai, kuriuose yra siūlomi pakeitimai ir naujovės. Taigi jūs matote, kad yra siūlomas cheminių ryšių skyrius. Cheminius ryšius ir junginių formulių rašymą mes rekomenduojame nagrinėti prieš skyrių cheminės reakcijas. Temoje cheminės reakcijos ir energija išnagrinėjus
reakcijas pagal energijos pokyčius, siūlome akcentuoti cheminių ryšių nutrukimą ir naujų ryšių susidarymą. Oksidacijos redukcijos reiškinius nagrinėti siejant su elektronų perėjimu, įtraukiant oksidacijos laipsnio sąvoką. Mokomasi klasifikuoti chemines reakcijas, įjungimo, atsiskyrimo, pavadavimo ir įtraukiant mainų reakcijas. Aštuntoje klasėje siūlome uždavinius spręsti remiantis santykinėmis molekulinėmis masėmis. Devintoje klasėje mes siekiame dermės su ES ir pasaulyje priimtais ir naudojamais chemijos terminais ir konstantų reikšmėmis. Devintoje klasėje chemija nagrinėjama kaip savarankiškas mokslas. Todėl rekomenduojame šioje klasėje nagrinėti medžiagos kiekį ir dujų dėsnius. Taigi, įvedama kiekio sąvoka, Avogadro konstanta, jos fizikinė prasmė ir skaitinė vertė. Vietoje termino normaliosios sąlygos rekomenduojame taikyti standartinės sąlygos, kas atitinka 1 barą slėgio ir 0 laipsnį pagal Celsijų temperatūrą. Koreguojame dujų molinio tūrio skaitinę vertę 22,7 kubiniai decimetrai molyje. Vietoje litro siūlome naudoti kubinius decimetrus. Jeigu naudojami litrai, rekomenduojame jo žymėti taip, kaip priimta ES, L didžiaja raide, atsižvelgianti tai, kad tai yra mokslininko pavardė. Nagrinėjant oksidus rekomenduojame įtraukti neutraliuosius oksidus. Devintoje klasėje rekomenduojame nagrinėti reakcijų sekas, apjungiant visas neorganinių junginių klases. Dešimtoje klasėje mes atsižvelgėme į mokytojų siūlymus nagrinėti metalus ir jų lydinius. Dešimtoje klasėje. Siūlome papildyti šį temą galvaniniai elementai ir akumuliatoriai. Angliavandenilių skyriuje siūlome nagrinėti paprasčiausiosius alkanus ir alkenus. Organinių junginių įvairovės skyrių sudarėme remiantis tokia loginė seka. Nuo paprasčiausių junginių, kurie sudaryti tik iš anglies ir vandenilio, pridedant po vieną cheminį elementą, pavyzdžiui, halogeną, deguonį, azotą, fosforą, iki biomolekulių, nurodant funkcinės grupės ir junginių klases. Skyrius chemija ir aplinka yra papildytas aplinkosauginių priemonių taikymo temomis, kuriomis tikimės bus palankios diskusijoms. Taip pat siūlome analizuoti teršalų sklaidos, interaktyvių žemėlapių duomenys realiu laiku, miesto, šalies, pasaulio mastu ir aktualius tarptautinius aplinkosaugos norminius dokumentus. Dešimtos klasės chemijos mokymosi turinį rekomenduojame užbaigti akcentuojamomis kompetencijomis, reikalingomis siekiant įgyti medicinos, inžinerinių, technologinių sričių specialybės. Tiek trumpai apie chemijos mokymosi turinį. O toliau perduoti žodį savo kolegijai Rigondai Skorulskienei. Labą dieną. Norėčiau pristatyti fizikos dalyko turinio pokyčius, o tų pokyčių išties yra nemažai. Jie atlikti atsižvelgiant į sąsają su kitais dalykais, derinant programas, ypač su chemijos dalyku, matematika, technologijomis, taip pat atsižvelgiant į mokinių amžių ir žinoma tarptautinę patirtį. Mes taip pat sulaukėme pasiūlymų ir diskutavome ne tik su fizikos mokytojais, bet ir su universitetų mokslininkais. Na, kokios yra pagrindiniai akcentai pasikeitimų. Tai fizika ir iki šiol buvo eksperimentinis mokslas, bet pagal naująją programą mes dar didesnį akcentą dedame praktikai. Tai yra pradedant nuo paprasčiausių praktinių stebėjimų, nuo matavimų, paprastų bandymų iki sudėtingesnių eksperimentų.
Kaip šiokia tokia naujovė, tikrai norėčiau akcentuoti ir tai, kad derinant programą su matematikos programa, paprasti vienos formulės uždavinukai jau pradedami spręsti penktoje klasėje. Na ir manytume, kad vaikai, kai užaugs iki 8-9 klasės, fizikos uždaviniai jų jau nebegąsdins. Kaip jau pastebėjote, penktoje klasėje integruotame kurse labai pirmoji tema glaudžiai siejasi su tai, ką minėjo kolegė chemikė, tai yra medžiagų sudėtis ir savybių pažinimas. Toliau keliaujame ir susipažįstame su energija, tiek mechaninė energija, tiek vidinė energija, kalbame apie paprastuosius mechanizmus. Na ir yra skirelis Žemė ir kosmosas, bet prie šitos poskirio šitos potėmės aš sugrįšiu savo pranešimo pabaigoje. Šeštoje klasėje mokiniai susipažįsta su mechanikos pagrindais ir tai pradeda skaičiuoti ir matuoti laiką, greitį, kelią, susipažįsta su jėgomis, jas mokosi matuoti. Septintoje klasėje mokiniai mokosi ir eksperimentuoja su garsu, susipažįsta su Doplerio efektu, ko iki šiol fizikos programoje nebuvo. Na, o likęs didysis laikas septintoje klasėje yra skiriama šviesai. Žinoma, daugiausia tai yra geometrinio optika, taip pat mokiniai tyrinėja savo darbo vietą, tai yra matuoja apšvietą, na ir šiek tiek susipažįsta su kai kuriais banginės optikos akcentais. Iš aštuntos klasės čia tikriausiai didžiausias pokytis, mechanika yra iškelta į devintą klasę, glaudžiai bendradarbiaujant su matematika, o į aštuntą klasę nusileidžia tikrai pagal amžių vaikam labai įdomios temos, tai yra toliau jie gilinasi į medžiagos sandarą ir jau čia kalba apie radioaktyvumą, apie radioaktyvę taršą, apie branduolių virsmus. Domisi, kokiomis temomis dirba šiandien mokslininkai, kokios temos yra aktualios pasaulyje. Taip pat čia nusileidžia elektra. Elektra derinama su technologijų kursu ir kai kurie tyrimai suderinti yra. Taip pat yra naujas skyrius, aš jį pavadinčiau kaip naujas skyrius, nors turinys gal ir nelabai pakitęs, tai yra medžiagų ir energijos virsmai, kuris rekomenduojamas na, ne teoriškai nagrinėti, bet jį mokytis atliekant įvairiausius ekologinius projektus. Devintoje klasėje, kai aš jau ir minėjau, yra mechanika ir mechaniką pratesiam tai, ką mokiniai pradėjo mokytis šeštoje klasėje. Ir taip pat devintoje klasėje mokiniai toliau tęsia žemesnių klasių pradėtą medžiagos sandarą ir pereina prie šilumos. Na, o dešimta klasė tai lieka sviravimams ir bangoms, pradedant mechaniniais sviravimais ir bangomis, toliau keliaujant į elektromagnetizmą, į virpesius ir peržiūrint visą elektromagnetinių bangų skalę. Na, o temos Žemė ir kosmosas, kadangi kuo vaikas yra mažesnis, tuo tos temos yra patrauklesnės, jos yra išdėstytos per visą 5-10 klasės kursą. Tai pačios temos yra derinamos su tomis temomis, kurias vaikai mokosi iš fizikos. Tai jeigu aš minėjau, kad 7 klasėje daug dėmesio yra skiriama šviesai, tai natūraliai jie per astronomines temas žiūri į stebėjimo prietaisus, kaip jie veikia. 8 klasėje, jeigu kalba apie branduolių virsmus, tai žiūri, iš kur žvaigždėse atsiranda energija ir panašiai. 9 klasėje mechanika, tai šiek tiek nauja Keplerio dėsniai. Ir 10 klasėje toliau tęsia pažinti su šiuolaikiniais astronominiais stebėjimais. Tai tiek būtų trumpai apie fizikos pokyčius.
Gerai, gal tuomet, kol atsidaro, galite pakomentuoti? Taip, tai gal aš tada trumpai tik tai pasakysiu, kad su atnaujintų programų skaitmeninio, taip vadinamo, kaip aš sakau, prototipo variantų galima susipažinti jau portale e-mokykla, jau vakar jie buvo patalpinti, prieinami visiems besidominantiems. Ir visą tai, apie ką kalbėjo gerbiama Daiva ir apie ką kalbėjo kitos kolegės, yra pateikta skaitmeniniame formate. Viską galima filtruoti, susirasti atskirus dalykus. Kiekviena kompetencija atskirai yra pateikta, kiekvieno dalyko mokymosi turinys yra atskirai pateiktas. Ir manom ir tikėmės, kad šitas variantas yra tikrai patogesnis naudojimui. Tai raginam tikrai labai užsukti į tą portalą ir susipažinti. Ir baigdama, aš noriu padėkoti visiems už skirtą laiką ir dėmesį ir atkreipti dėmesį į tai, kad tai, ką mes pristatėm, tai vis dar tebėra projektas. Ir mes tikrai labai laukiam pasiūlymų, kuriuos galima bus teikti mažų mažiausiai iki naujų metų, galbūt ir dar ilgiau. Tai tikrai nuoširdžiai dėkojam visiems, kurie jau teikė tos pasiūlymus ir laukiam naujų, nes tikrai svarstom, stengiamės juos atsižvelgti, kad programa, kiek įmanoma, labiau tenkintų mūsų visų lūkesčius ir skatintų mūsų mokinių asmenybės brandą. Labai ačiū visai komandai gamtos mokslų programų atnaujinimo. Klausimų šiuo metu nematome, galbūt jie bus vėliau arba per mokyklą 2030 svetainė pasirodys. Tai sėkmės toliau dirbti prie programų, tausokit save, būkit sveikos ir iki kitų susitikimų. Dėkojame, viso geriausio.